Sveiki, vienas iš populiariausių klausimų. Kokiu kotu gaudai? Kai keliu video, tai kad daug kartų ir ilgai nekomentuot. Aha. Lucky John, Progress Chub. Nuo 3 iki 10 išmetimas. 9 pėdos, 2,74 ilgis. Jeigu šiaip kaip jis ką daro, tai akcija daugiau link parabolės, kas su pėtakiam yra iš tikrųjų labai fainai. Didesnėse upėse labai puikų švejot. Itin mažose upeliuose turbūt bus problemų. Žvejot pasroviui traukiant, vėlgi reikėtų kito koto. Su šituo, nepatvičinsi nieko. Žinoma, galima kažkur kažką tai kažkaip tai pravesti, pravedu ir aš karts nuo karto, bet tai tikrai ne tas spiningas, kur gaudyt pasroviui ten. O. Ir kągi daugiau apie jį pasakysi. Kaina tikrai visiems prieinama ir jisai nėra brangus, labai ekonominis, bet labai smagus. Ir man labai patiko. Ilgai ieškojau savo tokio spiningo, išbandžiau iš tikrųjų daug variantų, bet dabar manau gaudysiu dažniausiai su šito. Tai va, šūdo jums nežuvies. Ačiū, kad žiūrit. Iki.